Sveiki, mano brangieji. Na kągi, atėjo laikas daryti lapkričio prognozę. Prieš pereinant prie tarologinės pusės, kaip visada noriu pradėti nuo astrologinės ir mes vėlgi lapkričio mėnesį turėsime retrogradinį Merkurijų. Tai jisai pradės eiti atgal nuo lapkričio 26 dienos iki gruodžio 15 dienos. Kas sekate mane iš anksčiau, žinote, kad retrogradinis Merkurijus turi savo šešėlinio veikimo datas, jisai pradeda veikti 2 savaitėm anksčiau ir baigia veikti 2 savaitėm vėliau. Nieko naujo nepradėti nuo lapkričio 12 iki gruodžio 29 dienos. Merkurijus pas mus atsakingas už komunikaciją. Tai reiškia, kai jis eina atgal, komunikacija pas mus yra labai prasta, žmonės nesusikalba, dingsta fokusas, daug bereikalingų pykčių, nesusipratimų, planai koreguojasi, keičiasi, atsišaukia ar persikelia skrydžiai. Tad jokių būdų nieko naujo nepradėkite tuo laikotarpiu, nepasirašinėkite darbo sutarčių, nepirkite didelių pirkinių, ypatingai taip, nei būsto, nei automobilių. Apskritai nepatariu nieko pirkti, bet kadangi ateina kalėdos, taip, visi nori pasirūpinti dovanomis, tai skatinu nusipirkti kuo įmanoma daugiau visiems savo artimiesiems dovanų iki lapkričio vidurio, taip. Nes jau po lapkričio vidurio viskas, ką nusipirksite, dažniausiai, kiek mano praktika rodo, anksčiau ar vėliau žmonėms nebepatinka, jie vis tiek to nebenaudoja, taip. Blogas laikas pirkti elektroniką, elektronika labai dažnai genda, tenka atiduoti į garantinius taisymus. Nors atrodo naują dalyką nusipirkote, taip, bet vis tiek tas daiktas nėra antiek sėkmingas. Puikus metas grįžti į vietas, kuriuose buvote kažkada tais praeityje, perdaryti esamus dalykus, taip, jeigu turite savo verslą, kažkokias tai užduotis, prie kurių vis neprisėsdavote, tai puikus metas. Puikus metas keliauti į archyvą, analizuoti praeities klaidas. Ką būtinai noriu pabrėžti, jokių operacijų, jokių grožio skalpelių, jokių injekcijų. Jeigu tai gyvybės ir mirties klausimas, žinoma, keliaukite, operuokitės, taip, gydykitės, bet jeigu jūs planuojate kažką tais dėl grožio, estetikos tikslų ar apskritai dėl sveikatos, bet tos operacijos yra planuojamos iš anksto, tai atidėkite iki sausio arba pasistengkite jas atlikti iki lapkričio vidurio, taip. Kodėl taip sakau, nes gydytojo atidumas irgi dingsta, dažnai įvyksta kažkokie tais nesusikalbėjimai. Dažnai būna, kad daugiau paskaudi po operacijų, nes gydytojai ne tuos vaistus duoda, įvyksta kažkokie tais nesusipratimai, per mažas kiekis anestezijos ir gaunasi, kad žmogų operuoja, jisai jaučia viską, ką jam daro. Visokių tokių nesusipratimų gali būti, taip. Tai jeigu jau tai bus, kad operuositės, išlaikykite kuo didesnį budrumą, kuo daugiau visas detalės išanalizuokite, 15 kartų gydytojams, seselėm, visiems pakartokite, dėl ko jūs čia atėjote, kad tiesiog išvengtumėte tokių nesėkmingų kliurkų, taip. Jeigu vis dėlto eisite į naują darbą retrogradinio periodo laiku ir pasirašinėsite tuo laiku sutartį, tai darbas nebus ilgam laikotarpiui, kokiam jūs planuojate. Bus taip, kad greičiausiai vis tiek greitų metų reikės jums iš jo išeiti, kažkas bus ne taip, kaip jūs įsivaizdavote. Jums gali visos tiesos nepasakyti. Jeigu pinigų reikia, aišku, eikite į tą darbą, bet tikrai nemastykite, kad darbdavio pažadai tikrai bus įgyvendinti ir kad viskas ten rožėmis klota. Taip, turėkite kritinį mąstymą, ir būkite pasiruošę, kad greičiausiai nebus taip, kaip jie sako, taip. Neimkite paskolų, ypatingai ilgamečių paskolų, taip. Gali būti, kad neapskaičiuosite rizikos, sunku bus išmokėti paskui. Žodžiu, visi kontraktai perkeliami, taip. Ir turėkite kuo daugiau kantrybės, nes tikrai žmonės gali nusišnekėti, kažką ne taip pasakyti, jūs galite įsižeisti. Būtinai perklauskite, jeigu jums atrodo, kad žmogus tikrai jūs norėjo įžeisti, taip. Jeigu pirksite bilietus, atidžiai žiūrėkite datas. Būna, kad žmonės nusiperka tai dienai, bet ne tiem metam arba ne tam mėnesiui, arba ne tokiam kiekiu asmenų, arba prasilenkia laikai.
Jeigu keliausite kažkur, būtinai pasižiūrėkite, ar nepamiršote paso, kitų dokumentų, nes tiesiog toks didžiulis užmarštumas. Tai manau, kad visus pagrindinius dalykus pasakiau. Dar kaip visada noriu priminti, kad jūsų paspaustas patinka mygtukas po šio video padės mano kanalui augti, o kuo mūsų daugiau susirinks, tuo daugiau prognozių galėsite tikėtis pamatyti šiame kanale. Taipogi, jeigu žinote žmonių, kurie domisi astrologija, tarologija ir jiems būtų naudinga tai išgirsti, nepamirškite pasidalinti vaizdo įrašu ir su jais. Na ir aišku, jeigu nepatingėsite dar parašyti keletą žodžių komentaruose, tai labai mane pradžiuginsite. Visiems atrašau ir mane jūsų komentarai tik dar labiau motyvuoja. Na ir aišku, jeigu dar neužsiprenumeravote šio kanalo, tai būtinai skatinu tai padaryti, kad nepraleistumėte jums svarbių ir aktualių prognozių. Astrologijos ir tarologijos pagalba mes galime suefektyvinti savo kasdienybę taip ir padaryti kuo sėkmingesnius pasirinkimus savo gyvenime. Taip pat, kaip visada primenu, nepamirškite prognozę žiūrėti pagal 3 pozicijas – Saulės poziciją, Mėnulio ir Ascendento. Jeigu šių pozicijų dar nežinote, po šio vaizdo įrašo aprašyme rasite nuorodą į trumpą 5 minučių vaizdo įrašą, kuriame paaiškinu, kaip greitai jas susižinoti. Tuomet jau turėsite pilnai tikslų, aišku, viso mėnesio vaizdą. Tai greičiausiai viską pasakiau ir dabar mes jau galėsime keliauti prie tarologinės pusės. Avinai. Kas laukia avinų lapkričio 1 savaitę? Vienas pagrindinis įvykis avinams lapkričio 1 savaitę. Bei vienas patarimas avinams lapkričio mėnesiui. Ką svarbu žinoti avinams apie jų lapkričio mėnesį? Na kągi avinai, pas jūs iškrito labai daug monetų kortų kiekvieną savaitę. Tai reiškia, jūsų fokusas lapkričio mėnesį eis į piniginius reikalus, į pajamas, į išlaidas, į pirkinius ir visas materialinės gėrybės. Taipogi pirmas 3 savaitės jums iškrito po vieną didįjį arkaną, tai pirmosios 3 savaitės tikrai bus labai svarbios. Ir pradėkime tuomet nuo jūsų pirmosios savaitės, kągi mes čia turime. Pirmoji korta, kuri jums iškrito, didysis arkanas teismas. Labai svarbi korta, tai yra didžiojo teismo korta, to karminio teismo, kai kažkas svarbaus vyksta jūsų gyvenime. Arba labai svarbią žinią galite gauti, kadangi matome, angelas gieda kažką tai svarbaus, taip. Taipogi šita korta susijusi su vertinimu, kad galbūt kažkas jūs vertins, taip, tas didysis teismas, kaip sakant. Ar tai darbe ateina auditas, ar tai ateina kažkokia tais inspekcija, ar jūs turite kažkokį tai svarbų egzaminą, apsigynimą savo darbo, taip. Būna ir didžiulės vertybių transformacijos, bet čia tos vidinės transformacijos, taip, kai kažkas pas jūs viduje apsiverčia. Tai žodžiu, kažkokia labai svarbi žinia, informacija pas jūs gali atkeliauti, taip, arba kažkoks labai svarbus įvykis 1 savaitę. Ir prie to paties jums iškrito kardų 5. Kardų 5 yra nesutarimų korta, kai yra kažkokie tais argumentai, pykčiai. Jūs galite labai kovoti už tiesą, nes šita korta yra, kai žmogus iš paskutiniųjų jėgų bando įrodyti savo tiesą, taip. Ir galbūt tai bus ta pirmoji lapkričio savaitė, kai jums pavyks įrodyti savo tiesą, taip. Nes nors šita korta didysis arkanas teismas ir labai retai reiškia teismą, taip, bet galbūt jūs bandysite kažkokius tai reikalus spręsti per teismą, nes čia mes įrodinėjame tiesą, čia pas mus teismo korta iškrito, taip. Arba turėsite labai svarbu kažkokį pyktį argumentą 1 savaitę,
kuris viską tai pakeis. Galbūt vedini to argumento, taip, tų karštų emocijų jūs padarysite kažkokius tai svarbius sprendimus pirmąją savaitę. Ir taipogi mums iškrito monetų valetas, tai yra piniginė korta, nors mažų pinigų korta, tai galbūt pyktis bus susijęs būtent dėl kažkokių tais mažų pajamų, mažo bonuso. Taipogi valetai pas mus atsakingi už vaikus, kuriem reikia priežiūros, ir pagyvenusius žmonės, kuriem reikia priežiūros, taip. Tai galbūt šita situacija būtent bus susijusi su tokiais šeimos nariais, kuriuos jūs turite. Arba vaikai, arba pagyvenę tėvai seneliai, arba čia kažkoksai tai nesutarimas, argumentas kils dėl finansinių reikalų. Galbūt, pavyzdžiui, jūs sužinote, kad jums nekels atlyginimo, taip, jums nepavyks niekaip užsidirbti daugiau ir pas jūs kyla su darbdaviu konfliktas ir galiausiai vis tiek jūs gaunate kažkokią tais išmoką, taip. Bet nebūtinai iš darbdavio, čia gali būti, pavyzdžiui, ir draudiminis įvykis kažkoksai tai, kur gausite išmoką, taip. Bet taipogi monetų valetas pas mus atsakingas ne tik už kažkokius tai mažus įnašus, mažus pinigus, bet ir už studijas, mažas investicijas, bandymą sukaupti savo žinių bagažą, taip. Tai kažkoksai tai reikalas gali būti susijęs su šita gyvenimo sritimi. Bet panašu, kad bus kažkoksai tai nesutarimas, konfliktas dėl piniginių reikalų arba bent jau kažkokių tais materialinių, taip, nepasiskirstimas, negalėjimas nuspręsti, kaip jūs ten dalinsitės, ar kas bus toliau, ar kiek jums priklauso. Tuomet antrąją savaitę jūs turite dvi finansinės kortas ir didįjį arkaną jėgą stiprybę. Tai pirmoji korta, kuri jums iškrito, yra monetų tūzas, finansinės pradžios. Kas yra finansinės pradžios? Naujas darbo kontraktas, taip, išeinate į naują darbą, sukuriate naują verslą, nusiperkate kažkokį tai investicinį turtą. Viską, kas susijęs su finansais, pinigais, materialiniam vertybėm ir naujomis pradžiomis. Taip, netgi studijų kontraktas irgi gali būti pagal šią kortą. Kita korta, kuri jums iškrito, monetų septynetas, aukštų finansų korta, kuris sako, kad antrąją savaitę galite jau rinkti vaisius. Jau jūsų medelis atneša jums kažkokį tais rezultatą, taip, ir gana aukštą, nes monetų septynetas yra, gana didelių pinigų korta. Jums gali nusibosti, bet šita korta visada sako, kad turite tą tikslą, susifokusuokite ir jo nepaleiskite. Dar daugiau investuokite laiko jėgų į tai, ką jau jūs sukūrėte. Nes septynetas dažnu atveju būna, kad jau turi savo susikūręs ir tas komfortas jau pradeda erzinti ir galvoji, o koks tikslas, gal norėtųsi kažką kito pradėti, gal šitą norėtųsi veiklą mesti. Bet vėlgi kažkokie tais finansiniai reikalai pas jūs atkeliauja tą antrąją savaitę, taip. Dažnai būna, kad iš to monetų septyneto mes pasiliekame mažą dalį to, ką turime, taip, o visą didžiulę dalį nusprendžiame kažkur tai investuoti. Sakau, abi kortos mums sako apie kažkokius tai finansinius reikalus. Galbūt antrąją savaitę jūs sulauksite didesnių pajamų, negu turėjote pirmąją savaitę, taip. Arba jūs nuspręsite dar daugiau investuoti į savo tą veiklą, kurią jūs turite, galbūt, pavyzdžiui, pasimsite kažkokius tai papildomus webinarus, seminarus, kad kažką daugiau pasimokyti, taip, nemesite kelio dėl takelio. Ir prie to paties jums dar iškrenta puiki korta, didysis arkanas, jėga, stiprybė, rodanti, kad jums užteks vidinės jėgos. Jums užteks tą antrąją savaitę šarmo. Šitas liūtas atvaizduoja agresiją, mūsų baimės, galbūt žmonės, kurie yra nusiteikę priešiškai prieš mus, taip. Bet pasižiūrėkite, šita moteris gali sukontroliuoti liūtą ir jai nereikia būti agresyviai, iš jos eina ta tokia vidinė galia, vidinis šarmas. Pas ją iš visatos, per šitą begalybę ženklą keliauja energetika į ją. Ir jinai sugeba suvaldyti situaciją, taip. Jinai bijo, bet jinai rizikuoja. Taipogi pagal šią kortą gali būti didesnis žinomumas, kad jūs eisite gatve ir jūs pastebi, taip, jūs atkreipia dėmesį, kadangi tai yra liūto korta.
O liūtai pas mus valdomi saulės, tai dažniausiai liūtai būna labai šarmingi, labai matomi, taip. Tai vat galbūt antrąją savaitę jūsų finansiniam reikalams, reikės jūsų didesnio kiekio drąsos, galbūt daugiau reikės kažkur tais pasirodyti, kad gauti tą tokį rezultatą, taip. Bet šios kortos rodo, kad jūs puikiai susitvarkysite ir perlipkite per savo baimės ir eikite toliau, taip. Tuomet trečiąją savaitę jums iškrenta vėlgi 2 monetų kortos ir tuomet didysis arkanas. Ir šį kartą monetų kortos dar labiau paauga, lyginant su pirma ir antra savaitė, taip. Vat monetų valetas maži pinigai. Monetų tūzas yra finansinės kažkokios tai pradžios, aišku, turime čia monetų 7, taip, tai 7 jau aukšti pinigai, o čia pas jūs atkeliauja monetų 9, taip, tai reiškia, jūs dar šokate į aukštesnį rezultatą. Monetų 9 rodo, kad pas jūs pinigai yra aukšti, kad jūs turite pakankamai, kad galėtumėte net pagaliau galbūt dalį jų investuoti į savo grožį, į savo išvaizdą. Pas jūs ateina tokia ramybė, kad yra toks saugus pagrindas po kojomis, taip. 9 jau yra vis dėlto rezultato korta ir puikaus finansinio rezultato korta. Tai nebūtinai, kad jūsų atlyginimas padidėja, taip, kiekvieną iš šių savaičių. Bet jeigu turite savo verslą, tai finansiniai reikalai lapkričio mėnesį puikus. Galbūt tie pinigai pas jūs ateis per kitus kanalus, taip, nebūtina jų uždirbti. Kažkokios išmokos, kažkokie tais laimėjimai. Netikėtai kažkas gali padovanoti kažkiek tais pinigų, taip. Taipogi labai puikia korta tiems, kurie dirba savo, turi savo kažkokią tais veiklą. Nes dažniausiai monetų 9 yra tas, ką jūs padarote vieni, taip, šito finansinio rezultato jūs pasiekėte vieni. Tuomet prie to paties pas jūs atkeliauja ir monetų riteris, o riteriai pas mus rodo kažkokių tais veiklų įsibėgėjimą, taip, pajudėjimą iš stagnacijos taško. Ir kadangi tai yra monetų riteris, tai reiškia jūsų finansiniai reikalai dar labiau juda į priekį iš to stagnacijos taško. Galbūt jūs tos didelius finansus monetų 9 negausite, o panaudosite kažkur tais taip, kad įsivažiuotų kažkokia tais jūsų veikla. Ir prie to paties jums iškrito velnio korta, didysis arkanas. Velnias pas mus yra susijęs su visomis valstybinėmis institucijomis. Tai galbūt šitie pinigai bus kažkaip tai susiję, pavyzdžiui, su valstybinė mokesčių inspekcija. Galbūt dėl šitų pinigų, pavyzdžiui, jūs bylinėjatės teisme, taip, irgi valstybinė institucija. Bet tai gali būti bet kas, taip, tiek valstybinė klinika, tiek valstybinis universitetas, tiek valstybinė mokykla, darželis, visiškai nesvarbu, bet visos valstybinės institucijos, taip. Na ir taipogi pagundos. Velnias pas mus yra ta pagundų korta. Tai labai atsargiai nesusigundykite investuoti didžiulius pinigus į kažkokią tais naują jums veiklą, į kažkokius tai fondus, piramidės kažkokias, taip, ypatingai mes turime retro Merkurijų jau antrąją lapkričio pusę. Tai jokių būdų netikėkite, kad jums sakys didžiulis pelnas ir greitai, investavimas taip neveikia. Reikia daug metų investuoti periodiškai, kad gauti puikų rezultatą. Viskas, kas susijęs su greitu finansiniu rezultatu, tai yra vedama velnio energetikos. Taip, kad neužklupkite už to, taip. Neišleiskite pinigų kazino. Nesugalvokite kažką labai brangaus pirkti. Tai labai atsargiai su šitais dalykais, taip. Bet tai gali būti ir labai puikios kortos. Galbūt jūs pagaliau įrodysite, kad jums valstybės skoloje tokį kiekį pinigų, taip. Ar pagaliau gausite kažkokį tai iš valstybės leidimą ir galėsite pagaliau dalį pinigų skirti, kad, sakykime, atsidarytumėt savo verslą ar dar kažkokios tai kitos veiklos, taip. Ir taipogi velnias pas mus yra meilės trikampiai ir valdžia, bet tokia valdžia, kuri mus spaudžia, taip, kuri labai nori įsakyti, ką ir kaip mums daryti, toks toksiškumas, priespauda, tai galbūt šie pinigai susiję su jūsų valdžia, pavyzdžiui, darbovietėje kažkokie tais reikalai, taip. Žodžiu, išlaikykite trečiąją savaitę kritinį mąstymą ir budrumą, taip. Labai atsargiai elkite su savo pinigais.
Bet iš gerosios pusės velnias yra labai puiki korta, būna rodo, kad žmogus yra labai susifokusavęs į piniginius tikslus ir jisai trečiąją savaitę nieko nemato, tik piniginius reikalus. Ypatingai jeigu jie jums taip puikiai seksis, tai gali būti, kad jūsų visas absoliučiai fokusas eis į piniginius reikalus. Kadangi velnias taipogi valdo ir visas finansinės institucijas, jau net nebesvarbu, ar tai yra valstybinės ar ne, bet pavyzdžiui bankai. Pas mus taipogi keliauja po šią kortą, tai galbūt kažkokie bankiniai reikalai, bet, kaip ir sakiau, paskolų tikrai neimkite, nes jau trečioji savaitė pas mus bus to retrogradinio Merkurijaus šešėlio etapas, taip, tai paskolų geriau neimkite. Na ir tuomet ketvirtąją savaitę jums iškrenta vėlgi pora finansinių kortų ir jums vėlgi iškrito monetų valetas, tas pats, kurį mes turėjome štai čia, kaip ir sakiau vėlgi, arba tai maži finansai, arba kažkas susiję su jūsų vaikais ar pagyvenusiais tėvais seneliais. Studijos taipogi gali būti taip, bet šalia to jums iškrito monetų šešetas, o monetų šešetas yra piniginiai mainai, apsikeitimas energetika. Tai būtent jeigu jums duoda pinigų bankas, tai irgi pagal šią kortą gali būti taip, galbūt paimsite automobilį išsimokėtinai ir jūs savo indėlį duodate mažą, bet šalia to pas jūs visa likusi pinigų suma atkeliauja iš banko. Tai kažkokie pinigų apsikeitimai, pinigų mainai, taip, arba kažkam aukosite, arba kažkas duos jums. Kaip visada sakau, jeigu kažkas norės pasiskolinti, ypatingai kadangi jau bus prasidėjęs retrogradinis Merkurijus, niekada netikėkite, kad paskolink man 5000, aš tau po savaitės grąžinsiu. Viskas, kas pasakyta apie retrogradinį Merkurijų, labai sunku ištesėti. Tai jeigu kažkam ir skolinsite, skolinkite tik tiek, kiek negaila jums būtų, jeigu tas žmogus niekada negrąžintų, taip. Bet galbūt tai bus, kad šalia jūsų bus žmonių, kuriems reikės pinigų, taip, ar labdara, ar kažkokios kitos geros veiklos ir jūs mažą dalį savo pinigų paaukosite, taip, ir įvyks tie piniginiai energetiniai mainai. Ir šita jūsų situacija ketvirtosios savaitės bus susijusi su lazdų dama, tai yra ugnies ženklo moteris, avinas, liūtas arba šaulys. Ir jinai jau yra tokia subrendusi, damos pas mus maždaug nuo 35 metų moteris. Tai ar jinai jums duos tų pinigų, ar jūs jai duosite pinigų, paskolinsite, ar jinai bus žmogus pasiruošęs, pavyzdžiui, investuoti į jūsų verslą, taip. Įvairios gali būti situacijos ir nebūtinai jūs pažįstate šitą moterį, jeigu nepažįstate, tai gali būti jinai būtent tokios profesijos atstovė. O lazdų dama tai jau yra moteris, kuri yra labai aktyvi, daro kažką fiziškai arba įsakinėja, taip. Jinai nebijo atsistoti viena prieš kitus žmonės, jinai nebijo pasakyti kažkokius tai įsakymus, ką kiti turi daryti, vadovauti nebijo. Tai, pavyzdžiui, galbūt jinai bus jūsų verslo kaučerė, kuri jums kažkaip tais padės tvarkyti su savo finansais ar kažkokiu tais patarimu duos, taip. Tai gali būti įvairių situacijų, bet gali būti tiek jūsų žmona, tiek jūsų mama, tiek jūsų sesė, visiškai nesvarbu, taip, bet jinai bus svarbi jums ketvirtąją savaitę, nes šiaip savo karaliai ir damos nekrenta. Ir jums lapkričio mėnesiui patarimas iškrito puiki korta, didysis arkanas, sėkmės fortūnos ratas. Tai ne šiaip savo jisai vadinamas tos sėkmės ratu, taip reiškia sėkmė jūs lydės lapkričio mėnesį, bet taipogi ne šiaip savo čia yra pavaizduotas ratas. Tas ratas turi svarbią mintį, taip, kad niekada nebus vien tik gerai ir niekada nebus vien tik blogai. Tas gyvenimo ciklas pas mus visada juda ir sukasi. Ir jeigu jums atrodo, kad jūs esate pačiam dugne, tai nebijokite, kelias dabar laukia jūsų tik į viršų. Bet taipogi šita korta sako, kad jeigu jums atrodo, kad tai yra nesėkmė, tai nebūtinai yra nesėkmė, taip. Jūs vėliau galbūt suprasite, kad šitas įvykis jums buvo pati didžiausia sėkmė, kuri jūs apsaugojo nuo dar blogesnio įvykio ateityje. Tai turėkite omenyje tai lapkričio mėnesį, taip,
kad net jeigu kažkas nutiks blogo, galbūt ta situacija jūs apsaugos nuo dar blogesnės kažkokios tai situacijos taip ateityje. Bet finansų kortos pas jūs labai aukštos, tai aš manau, kad sėkmė tikrai jūs turi lydėti visą lapkričio mėnesį. Tik nepamirškite mano tų patarimų dėl retrogradinio Merkurijaus, taip kad jūsų gyvenimas būtų pilnas kuo efektyviausių ir sėkmingiausių įvykių. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės avinai, susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.